Labas, sveikinu atvykusi SV Moto. Yamaha 2025 metams pristatė Superbike klasės motociklą Yamaha R9. Taigi, nevyniojame į išpūstą glušoko vatą ir pažiūrim, ką mums davė Yamaha. Važiuojam. Kaip ir buvo galima tikėtis, Yamaha R9 yra su SP3 varikliu. Tai yra 890 kubinių centimetrų, 3 cilindrų, 12 vožtuvų, 87,5 kW prie 10 000 apsisukimų ir turi 93 Nm sukimo momentą prie 7 000 apsisukimų. Šis variklis dar yra naudojamas MT9 ir XSR 900. Greičių dėžė yra 6 pavarų su praslystančia sankaba, 3 kartos quickshifteris į viršų ir į apačią. Tai reiškia, kad bėgius galima jungti virš pirmos pavaros į viršų ir apačią, nenaudojant sankabos. Iš patirties galiu pasakyti, kad tai turbūt vienas geriausių variklių, turi gerą sukimo momentą vidutiniuose sūkiuose, tad šis Superbike klasės mocas su savo SP3, manau, tikrai bus labai šaunus naudojimui ne tiek trasoje, bet ir gatvėse. O dabar apie Yamaha sensaciją rėmą. Yamaha teigia, kad sukūrė patį lengviausią serijinės gamybos rėmą savo Superbike istorijoje. Svoris sudaro tik niekingus 9,7 kg, o pats mocas sveria 195 kg, kas, manau, yra tikrai neblogai, ne pačios aukščiausios klasės Superbike motociklui. Palyginimui, R9 yra 5 kg lengvesnis už legendinį R1 ir 10 kg sunkesnis už R6. Priekiniai ir galiniai amortizatoriai yra Kayaba, jie specialiai sukurti tą modelį. Priekinė pilnai reguliuojama versta šakė yra 43 mm, tokius išmatavimus turi R1, galinis taip pat pilnai reguliuojamas. Kol kas apie Öhlins niekas nieko nekalba, bet greičiausiai bus išleista kokia nors, kaip sakykime, jubiliejinė ar kokia SP versija, čia yra mano tik nuomonė, kad tada mes tikrai pamatysim Öhlins amortizatorius R9. Priekiniai suportai yra Brembo Stilema, 320 mm stabdžių diskai ar motošlangos, Brembo cilindrukas, kitaip dar vadinamas mašinka, galinis stabdžių diskas 220 mm. Yamaha tikrai gerai suprato, jeigu nori gerų stabdžių, tai turi Brembo turėti. Degalų bakas pasiaurintas toje vietoje, kur laikomos kojos, kad būtų lengviau valdyti motociklą. Jo talpa yra 14 litrų, sėdynės aukštis 830 mm, kas yra tikrai neblogai kaip tokios klasės motociklui. Iš karto galima matyti, kad Yamaha linkusi ne vien tik tais gaminti motociklą, kuris yra skirtas trasai. Yamaha pasuko truputį kitų kelių ir padarė R9 vienodai tiek trasai, tiek gatvėm. Ir kliponai, arba kitaip dar vadinamas vairas, yra truputį arčiau galo, pakojos labiau prieki, tokia sėdėsena tampa nebelabai tokia agresyvi ir leidžia patogiau važiuoti ilgesnėse kelionėse. Elektronika sudaro 3 važiavimo režimai, tai yra sporto, gatvės, lietaus, taip pat 2 individualūs režimai ir 4 lenktynių režimai. Galima reguliuoti galę, praslydimą, variklio stabdymą, slydimą posūkiuose, vienkės kilimą. Lenktynių trasoje yra galimybė išsijungti ABS, taip pat turi launch kontrolę, tai padeda geriau startuoti iš vietos. Priekiniai aerodinaminiai sparnai yra suprojektuoti pasitelkiant vėjo tunelį, tai pagerina važiavimo posūkiuose iki 10%. 5 colių LCD ekranas, naujai sukurti vairo mygtukai patogesniam valdymui. Padangos Bridgestone Battlax Hypersport RS11. Kaina turėtų būti ne mažesnė 13 000 eurų. Greičiausiai Yamaha nepadarys demo versijos, nes Superbike'ams yra tai, kas taip daro. Tai kol kas neaišku, kada galėsim pabandyti šitą modelį ir tokį tikrai optimistiškai nuteikiantį. Šiuo tokio modelio kaip legendinis R1 jau, kuris yra pagamintas vėliau negu 25 metais, jau nebegalėsime nusipirkti ir visa tai yra susijęs su Euro 5+ emisijos standartais. Įsigyti galės dar Jungtinės Amerikos valstijos ir tikrai dar begalė šalių, bet mums tai, sakyčiau, nepasisekė. Tikiuosi, tau padės susidaryti bendrą vaizdą apie R9 ir jeigu tau patiko, paspausk laiką, užprenumeruok. Jeigu nepatiko, taip pat paspausk laiką ir užprenumeruok, parašyk komentarą ir iki.